Situacija. Pirmoji savarankiška veikla – žmogus vykdo individualią veiklą pagal pažymą. Jeigu tai tikrai pati pirmoji savarankiška veikla, įmokų sodrai mokėti nėra prievolės. Bet žmogus nusprendė mokės įmoką sodrai, nes nori to stažo ligos, motinystės, tėvystės išmokoms gauti ir pensijai. Ir 2025 metais sausio mėnesį pradėjęs veiklą už sausio ir vasario mėnesius pateikė SAF pranešimus, susimokėjo įmoką sodrai. Ir nuo kovo mėnesio numojo ranka ir nusprendė, kad jau nebeteiks tų SAF pranešimų. Šiais metais, deklaruojant pajamas, kabo pernai metų pernai metų tie 2 SAF pranešimai pateikti už sausio ir už vasario mėnesį. Kas nutinka tokiu atveju? Nieko. Už likusius laikotarpius, kadangi nebuvo SAF pranešimų, sodra jokių įmokų ir nebeskaičiuos. Buvo informuota už sausį ir už vasarį, sodra buvo informuota už sausį ir už vasarį, kad žmogus nori būti draustu, viskas tvarkoje, taip ir lieka. Visa kita, jeigu žmogus pasirenka deklaruoti ne sodrą pamėnesiui, tai tiesiog išskaidoma bendra suma pajamų likusiam laikotarpiui ir neapmokestinama sodros įmokomis. Bet už tuos 2 mėnesius tos sodros įmokos, kai buvo sumokėtos, tai taip ir lieka. Tai gal kitą kartą reiktų apsispręsti iš karto, ar norėsiu mokėti įmoką sodrai, ar nenorėsiu mokėti įmokų sodrai, o gal poreikis toksai yra mokėti arba nemokėti. Čia kalbu kaip pirma savarankiška veikla. Tai ir tiesiog daryti tai apgalvotai, o ne taip, kad vieną mėnesį, aš čia deklaruoju, kitą mėnesį nedeklaruoju, taip ir paskui atsiranda tokie tarsi kaip ir nesusipratimai. Kągi dabar man daryti, kaip dabar išspręsti šitą klausimą būtent deklaracijoje. Tai kaip ir minėjau, ogi niekaip. Kitos, pajamos nebus apmokestintos sodros įmokomis, teks susimokėti tik tai gyventojų pajamų mokestį. Tai pelningų verslų ir protingų sprendimų.